kaip montuojasi ant seno stogo, tai dažniausiai visos senos tos bituminės dangos, visi nuolydžiai nusiardo visiškai iki stogo pagrindo, iki plokščio arba iki betono ir tada išsilygina ir dedasi kaip ant naujos statybos pagrindinis apšiltinimo sluoksnis, nuolaidinis polistirenas, įlajos ir danga montuojasi. Tai gerai viskas su ta degumo klase, čia yra B-roof stogas, tai va tas, kur matėte stiklo audinys, jisai būtent ir yra skirtas užtikrinti tą reikiamą degumo klasę. Tai aišku, gyvenamojo statyboje tai tas čia yra neaktualu, bet jeigu kažkur į didesnius objektus, tai... Tai putplastis yra virš gelžbetoninės perdangos. Jeigu namas viduj degs, tai stogas nedegs, jisai yra gelžbetoninis. Apšiltinimo sluoksniai yra viršuj. Medinis šlaitinis stogas, jisai yra medinis, jisai, man atrodo, daug greičiau sudegs. Tai visos tos konstrukcijos, jos yra skaičiuojamos, kiek minučių gaisro gali atlaikyti. Tai reiškia, per kiek greitai žmogus gali spėti pasišalinti iš patalpos, kol nesugriuvo jam ant galvos. Tai plokščio stogo atveju, kaip ir sako kolega, jie yra gelžbetoniniai, ten 90%, tai ta gaisro apkrovas daug geriau laiko. O ta medžiaga, kokia ten viršuje, ar ten piras, ar ten vata, ar ten putplastis, visiškai nesvarbu. Pabėgti spėsit.